kad ten yra Arvydas Šikšnis su Lima pasistumti ir papildomų temų, apie ką rašyti. Martynas Mažeika. Jo Brantas tęsiasi šeimininkų išpolis, vėlgi Mažeika ir čia. Kartais atkrintamųjų varžybų serijose labai lengva pirma pergalė pakiša koją laimėjusiai komandos Neptūnas ir priverčia Žalgirį klysti. Greita kontrataka, Jūvingas, du su pražanga. Jums atsikovoti kamuolius puolime ir kartoti savo netikslius pirmosius metimus, o čia Artūras Milaknis, kurį pirmokės. Šarakauskas bando veržtis pro Roberto Jokoko ir gal net nebuvo pasirengę. Ir šešis dvitaškis taip pat pataikė. Tris. Štai kaip puikiai susispaudė Neptūnas baudos aikštelėje, privertė suklysti Renaldas į būtį. Danielis Jūvingas antrojimo opcija Klaipėdos Neptūno komandoje, bet atkrintamosiuose varžybose tikrai labai svarbu, kad ir tie rezerviniai žaidėjai gavę savo šansų, savo metimas atakuoti Girdžiūnas, tęsiasi Neptūno ataka. Mažeika, sudėtingas metimas atšokus per Pauliaus Jankūno iškeltą ranką. Jį dengiasi į būtis. Geras perdavimas Arnui Butkevičiui, dėjimo kamuolys. Neptūno komandos atakos metu Krisas Lofonas žaidžia labai kantriai prie savęs, pritraukdamas kelis krepšininkus ir pamato įkertantį idėjo Klaipėdos Neptūno gretose. Čia Jūvingas, trys taškai ir komandos draugams. Mindaugo Kačino metimas baigiantis atakai skirtam laikui. Ir vėl prieš Limą Danielis Jūvingas, tačiau iš toli atakuoja Kevinas Pangrė. Komandoje ten pražangos nebuvo. Bet dabar jau pražanga Mindaugui Girdžiūnui, o čia sušoka visi aikštėje esantys krepšininkai. Jau Neptūno kapitonui pereima į kitą aikštės pusę. O čia gražu, Žeraus Granto perdimas ir šio kėlinio metu. Dekačius suranda Edgar Ulanovo ir koks šikšnis. Arvydas Šikšnis išgelbėjo Klaipėdos Neptūno dviejų garantuotų Edgaro Ulanovo taškų. Loftonas! Pasakiškas visą Loftono tritaškis, pamatėme ir herojišką Arvydo Šikšniaus gynybą. Ir štai tokį žudantį Kriso Loftono tolimo metimą 60-41. Dabar pamatysime viso šio kažkoks pirkėtis. Viso šio reikalo pakartojimo, taip, nerealu. Levesermanas. Ulanovas trūksta Žalgiriui jo taškų, štai dabar Edgaras Ulanovas pataiko iš trijų taškų zonos. Na, vėl reikės metimo paskutinėmis sekundėmis. Arnas Butkevičius šiandien pataiko antrąjį. Sukasi, perdavimas Jankūnui, na čia Danieliui Jūvingui. Jankūnas dar kartą, dabar jau veržiasi iki galo nuo lentos, du taškai, galingas Paulius Jankūnas, turite Jankūną, Jasikevičius saugo, išleidžiamas saugus tolimą. Butkevičius, dar vienas metimas, trys taškai. Kevinas Pangosas prieš Kačiną, metimas po driblingo, netaiklus, kamuolį ima Danielis Jūvingas. Greit išmesti kamuolį, Milaknio metimas iš toli nėra tikslus, Motumas pataiko, tiesa lieka tik pusę sekundės. Tai jau visiškai nieko nekeičia, nes skirtumas nėra svarbus atkrintamosiose varžybose. 70... Butkevičius